Jau, kokia ketvirta jau dalis darome pakalikų bėgikų mokslingą, dar negavome guru, road to guru, turime dar daug pakalikų, 7 pakalikus dar turime atidaryti naujus, tikiuosi naujus, kurių dar neturiu, iš tikrųjų aš galiu parodyti savo kolekciją, yra ten viršui, jau. Ir dar vienas. Dar daug pakalikų šiandien dar darysim, nes man labai jie patinka ir noriu visus turėti ir noriu gerų turėti irgi. Darom pirmas pakalikas. O ne, negavome gru, bet gavome dar vieną bobą. Jau antrą tokį gau. Ai, ir ką aš galėjau tikėtis, gaunu tą patį šūdą. Dar pakalikų. O, negavome gru. Ir gavome dar tokį šūdžių. Aš jau 4 tokius turiu. Čiulpkite penį. Ui. Nenorėjau aš taip pasakyti. Ai, vis tiek taip darykit. Trečias, davai, daug, įdomesnių. Penis lovas. Oh, shit. Let's go. Neturiu šito. Ai, tu blem. Ui, blemba. Turėjau šitą. Penis lovas. Karočiai, man dabar čia sėkmingai mokslingai tik tie, kur kažką gauna naujo. 3 liko, tu daunas. Penis. Gerai. Seni, kas čia vyksta iš viso? Stuartas, mano. Eik, tu šiandien jau turiu šitą. Seni, tu penis, esi man dar 5 trūksta ir aš gaunu tos pačius. Daunai. Nema, tu mačiu, tiek kur davė šis nekinčiai. Tiek kur davė šitos man. Tu daunas esi, tu leidži daunas. Pyderas. 3 tokius turiu jau. Ką aš per penis lovas? Dabar esame penis. Grynas penis aukščiai. Dar 2 liko, davai, duok man tą guru užknisą jau. Yes! Gavome naują. Stuartą rimtą. Let's go! Bent vienas naujas, bent kažkokia nauda iš šito boxingo. Dai vieną, dai. Geru. Fuck! Ble. Jau turėjau 2 tokius. Dabar 3 gau. Ble. Penis. Nežinau. Parašykit, kas nori treidinti. Aš norėčiau galėtumėm pasitreidinti visai. Šiaip visai neblogai būtų, jeigu turėtumėt kokį gerų. Galėčiau duoti kelis, kurių neturit gal. Penis, dar kas norit lipdukų, galiu lipdukus treidinti. Turiu daug lipdukų.